ko gero, nėra ne vieno meškeriotojo, kuris nebūtų girdėjęs apie mėgėjiško žuklės Eldoradą šiaurės Norvegijoje. Žvejų rojumi šis neapriepiamas regionas vadinamas neveltui. Efektingų laimikių gausa ir fantastinės dvikovos, atšiaurios gamtos grožis, baltosios naktys ar šiaurės pašvaistė į atmintį įsirėžia taip ryškiai, kad dar ir dar kartą norisi čia grįžti. Kirtę poliarinį ratą ir šiaurės vakarų kryptimi nuvažiavę 300 km, jūs pasieksite nuostabųjį Vesteraleno salyną. Ko gero dabar pats laikas ištarti. Sveiki atvykę į Andojos salą, žvejų bazę Nordfish, vieną didžiausių žuklės ir poilsio stovyklų šiaurės Norvegijoje. Jei jūs išties domina neužmirštama žuklė, o prioritetų sąraše komfortas ir visos įmanomos turiningo poilsio paslaugos taip pat ne paskutinėje vietoje, tuomet kelias minutes kviečiame praleisti prie ekrano. Nuo centrinio Andenės uosto, kuriame yra ir Nordfish prieplauka, žuklės vietos kateriu pasiekiamos vos per 10-15 minučių, nuplaukus apie 3-5 km. Kartais atsitinka ir taip, jog stambios žuvys susirenka dar arčiau krantų. Verta pastebėti, jog švyturio palydėti jūs iškart išplaukiate į atvirą vandenyną. Degalų ir laiko nereikia eikvoti manevruojant per fjordus, nors, jei ieškote specifinių laimikių ar slepiatės nuo čiauraus vėjo, žuklė fjorde bus neką mažiau įdomi bei intriguojanti. Beje, jei esate naujokas ir tokie dalykai kaip katerio valdymas, jūrinė navigacija, žuklės vietų paieška ar sistemėlės ryšimas yra nepažįstami, šią problemą padės išspręsti Nordfish gidai. Su jų pagalba greitai tapsite tikru jūrų vilku, pasirengusiu susikauti su gyvenimo žuvimi. Žuklės sezonas ties Andojos sala trunka daugiau nei pusę metų, nuo kovo iki rugsėjo mėnesio. Ilgą laiką čia vyrauja poliarinė diena, tad jei tik orai leidžia, meškerioti galima ištisą parą, nes net ir nakties metu čia taip šviesu, kad knygą galima skaityti. Norvegijos jūroje su meškere galima sugauti iki 15 rūšių žuvų, nuo menkių, vilkžuvių iki purpurinių ešerių ar gigantiškų Atlanto otų. Šių ypač dažnai sugaunamų dičkių čia itin gausu dėl švaraus ir smėlėto jūros dugno. Kartais užkimba ir tokie monstrai, kad pasisveikinti su jais deja, bet pavyksta ne visada. Būtent tokiomis akimirkomis supranti visą žuklės Norvegijos jūroje žavesį, o pralaimėta dvikova suteikia dar daugiau motivacijos čia sugrįžti ir rimtam savo priešininkui pasižiūrėti į akis. Be žuklės laimikių tikrai neliksite ir plėšrūnų vandenyne visada rasite nesunkiai. Būta atvejo, kai gerai pasikaustę žvejai, eksperimento dėliai per dieną meškerėmis sugebėjo ištraukti net pusę tono žuvies. Ir tai ne iš piršto laužti skaičiai. Tokia laimikių gausa tiek naujiems, tiek nuolatiniams Nordfish bazės svečiams jau tapo įprastu reiškiniu. Beje, labai svarbu pastebėti ir tai, jog meškeriojama čia daug mažesniuose gyliuose nei yra įprasta kituose Norvegijos šiaurės regionuose. 30-40 metrų gelmėse sugaunamos beveik visos žuvų rūšys, tad žvejas sutaupo šiek tiek savo rankų energijos. Jei norėsite gaudyti ypatingų kulinarinių savybių turinčius purpurinius ešerius ar giliavandenės menkes, tuomet žinoma, masalus teks nardinti ir į 150 metrų gylį. Dar viena puiki pramoga – povandeninė medžioklė ar tiesiog pramoginis nardymas, kurį čia atranda vis daugiau nardymo entuziastų. Narai Nordfish bazėje jau lankėsi ne kartą ir dėl puikaus matomumo bei žuvingų medžioklės plotų greitai pamėgo šias vietas. Greta bazės Andenės miestelėje veikia balionų užpildymo servisas, tad jei esate prisiekęs naras, jums tereikia atsivežti savo įrangą, šokti į vandenyną ir gerai leisti laiką po vandeniu su šautuvu ar be jo.
neką mažiau svarbi kokybiškos ir komfortiškos žūklės tema – tai jūros transportas, kuriuo pasiekiami žvejybiniai plotai. Kiekviena žvejų komanda laivą gali pasirinkti pagal savo norus. Andenės uoste esančioje Nordfish prieplaukoje plūduriuoja modernus, greitaeigiai atviro ir uždaro tipo kateriai, kurie aprūpinti naujausios kartos GPS ir echolokacinėmis sistemomis, batimetriniais žemėlapiais bei radio ryšių. Nordfish bazės personalas nuolat stebi techninę katerių būklę. Jums niekada nereikės galvoti apie degalus ir jų apskaitą, transportas aprūpintas, visa reikalinga saugumo įranga. Dyzelinu varomi dengti kateriai yra ypač ekonomiški ir patogūs, pritaikyti žūklei jūroje. Jei oras pabjūra ir tenka plaukti per dideles bangas, visas ekipažas gali pasislėpti šiltoje kajutėje, o pasiekus reikiamą tašką – eiti ant denio žvejoti. Atviro tipo kateriai – skirti mėgstantiems dažnai keisti žvejybos vietas su minimaliomis laiko sąnaudomis. Galingi benzininiai varikliai šiuos katerius daro itin greitais ir mobiliais. Kad ir kokie norai bebūtų, tinkama savo laivą Nordfish prieplaukoje suras kiekvienas žvejas. Žūklės technika Norvegijos jūroje nėra ypač sudėtinga, tačiau įrankiai reikalauja ypatingo dėmesio. Jei esate naujokas ir visos reikiamos įrangos neturite, tai tikrai nebėda. Nordfish bazėje veikia žvejybos įrankių bei aprangos nuoma. Žmogus gali atvažiuoti su fraku ir lakuotais batais, o po valandos, aprengtas nuo galvos iki kojų, jau galės lipti į katerį su meškere rankoje. Visiškai rimtai pasakojo nuomos punkto darbuotojai. Svarbu paminėti ir tai, jog visas Nordfish personalas kalba lietuviškai, todėl galite nesijaudinti dėl kalbos barjero. Kaip žinia, jūroje masalų praradimai kartais būna nemaži. Kartais lūžta meškerės ir ritės, todėl Nordfish bazėje veikia ir specializuota jūrinė žūklės reikmenų parduotuvė, kurioje rasite visas reikiamas prekes nuo kabliuko ar sistemėlės iki pilnai sukomplektuotos meškerės. O kainos? Kainos jūs tikrai nustebins, nes jos labai artimos lietuviškoms. Verta paminėti, jog bazėje teikiama ypač patogi paslauga pasiryžusiems dar ir dar kartą grįžti į Andojos salą. Visą savo įrangą ir aprangą, o tai užima tikrai daug vietos, galite nemokamai palikti saugojimui iki kitų metų. Nesvarbu kaip, automobiliu ar lėktuvu atvyksite kitą kartą, atsikratysite didelio bei sunkaus bagažo naštos ir keliausite daug patogiau. Anokia paslaptis, jog žūklė jūroje atima nemažai fizinių jėgų, todėl ir poilsis turi būti pilnavertis. Vaizdingoje kalno papėdėje įsikūrusiame gyvenamajame Nordfish komplekse galima pasirinkti nuo ekonominių iki VIP klasės apartamentų. Nesvarbu, kokio lygio numerį užsisakysite. Čia nerasite dviaukščių lovų ar ankštų kambarėlių, jums nereikės vežti savo patalynės ar pagalvės. Viskuo bus pasirūpinta. Kiekvienas kambarys turi atskirą tualetą ir dušą, todėl į žūklę kasdien susiruošite greitai, nereikės stumdytis rytinėse eilėse. Jūsų patogumui bazėje įrengtos 4 šildomos rūbų džiovyklos ir savitarnos skalbykla. Aptarti žūklės planus, pasigaminti maistą ir pavalgyti galėsite erdviuose valgomuosiuose, kurie dažniausiai tampa pagrindinė draugų susibūrimo vieta. Kiekviena virtuvė aprūpinta visa reikalinga buitinė technika nuo indaplovės iki virdulio, o keptuvė žuvies kepsniui ar kitus būtinus įrankius taip pat be vargo surasite vietoje. Jei bijote atitolti nuo pasaulio įvykių, kiekviename valgomajame kabo didelės įstrižainės televizoriai rodantys ir lietuviškus TV kanalus, visoje Nordfish bazėje veikia nemokamas Wi-Fi interneto ryšys. Žuvies apdorojimo ir šaldymo patalpos yra čia pat Nordfish gyvenamojo komplekso rūsyje. Išdoroti žuvį galėsite šildomose erdvėse, kur yra šilto ir šalto vandens tiekimas, dideli patogūs stalai, šalia yra ir pramoniniai didelio tūrio šaldymo kambariai, kuriuose vietos jūsų laimikiams niekada nepritrūks. Jei pageidaujate, už nedidelį mokestį teikiama žuvies valymo bei filiavimo paslauga.
Po sėkmingos žuklės dienos pats laikas ir pailsėti. Gyvenamajame komplekse jūsų laukia ypač erdvus Nordfish žvejų laisvalaikio klubas. Čia galite žiūrėti filmus kino salėje, žaisti biliardą, stalo tenisą, atšvesti įsimintiną progą pokylių salėje arba pasilepinti modernioje saunoje. Ką dar verta, netgi būtina padaryti laisvalaikiu – išrūkyti savo sugautą žuvį. Bazėje įrengtose rūkyklose jos telpa tikrai nemažai, tad sotus liks visi. Ką jau kalbėti apie skonį? Beje, jei išplaukti į jūrą kartais trukdo oro sąlygos, tai tikrai nereiškia, jog negalite užsiimti mėgstamą veiklą. Užkietėję žvejai gali išbandyti upėtakių žuklę krištolo skaidrumo ežeruose. Aplink Nordfish žuklės bazę jų yra daugybė. Te reikia vietoje įsigyti nebrangų leidimą ir štai, jūs jau nebe menkių ar otų, o upėtakių siaubas. Beje, eidami ežero link, neužmirškite ir pintinės. Kalnų papėdėse auga gausybė uogų ir grybų. Kaip jau turbūt supratote, viešnagė Nordfish bazėje Andojos saloje neapsiribojo tik žuklę. Primygtinai rekomenduojame pasivaikščioti po uolėtus kalnus, nuo kurių atsiveria nuostabių lagūnų ir apsnūdusių miestelių peizažai. Net ir geriausias pasaulio restoranas neprilygs nedideliam piknikui uolos papėdėje, klausantis ošiančio vandenyno ir žuvėdrų klyksmo. Taip pat, nors kartą gyvenime, verta pamatyti šiaurinę pašvaistę ar išplaukti į vieną didžiausių banginių safarių Norvegijoje. Šių išvykų organizatoriai 100% garantuoja, jog jūs iš arti išvysite Atlanto vandenyno galiūnus natūralioje savo stichijoje. Beje, su banginių ar orkų būriais Nordfish bazės svečiai yra susitikę tiesiog žuklės metu. Tai gana dažnas reiškinys. Veikti Andojo saloje tikrai yra ką. Tad senas stereotipas, kad čia įdomu tik žvejams, nėra visai teisingas. Nordfish bazė vis dažniau aplanko šeimos su vaikais, ieškančios aktyvaus ir įvairia pusio poilsio. Norime priminti, jog žvejybos bazę galite pasiekti ne tik automobiliu, bet ir lėktuvu. Andojo sala yra vienintelė Vesteralino salinė, turinti savo oro uostą. Nuo nusileidimo tako iki stovyklos yra 10 km. Tad Nordfish lankytojai atskridę lėktuvu visada nemokamai atvežami į bazę, o viešnagiai pasibaigus nuvežami atgal į oro uostą. Norvegija – vikingų, fjordų ir piktųjų trolių šalis, kurioje ieškotojai gali pasinerti į neištyrinėtų ir jaudinančių nuotykių sūkurį. Keliu į šiaurę šis kraštas vadinamas neveltui. Žmonės nuo neatmenamų laikų traukia į šiaurės gilumą ieškodami naujų žvejybos plotų, kurie ir šiandien gali nustebinti daug regėjusį meškeriotoją. Mes pasirūpinsime jūsų komfortu, o jums beliks užsiimti savo mėgstamą veiklą.